Ilgai laukta kolekcininkų ir dailiosios lyties atstovių Frederiko Constant Manufaktūros Classics Art Deco kolekcija - tai lik daugelio metų apmąstymo apie dizainą, moteriškumą ir subtilumą rezultatas. Kolekcija susideda iš 5 laikrodžių, 3 su metalinėm apyrankėm ir 2 yra su odinėm šilku aptrauktom mėlynom apyrankėm. Vienas iš jų yra taip vadinamas bicolor, rožinis auksavimas ir poliruotas plienas. Juvelyrinis poliruoto specialaus plieno korpusas turi puikų ornamentą, kuris puošia visą laikrodį. Juvelyrinėje graviruotoje karūnėlėje inkrustuotas kabošono formos akmenėlis. Pagrindinė laikrodžio varomoji jėga Frederico Constant FC 200 kvarcinis kalibras, kurio elemento tarnavimo laikas iki 72 mėnesių. Natūralios šviesios perlo kriauklės ciferblato dalyje sužymėti romėniški skaičiai. Pati perlo kriauklė žaidžia įvairiom vaivorykštės spalvom. Tarsi kviesdama pasimėgauti prabanga. Vidinė sidabro spalvos ciferblato dalis atrodo nemažiau prabangiai, dėka specialaus saulės spindulių ornamento. Visą tai sujungus gavosi puikus meno kūrinys, kurį saugo nesibraižantis safyrinis stiklas. Laikrodžio valandų ir minučių brėgė stiliaus rodyklės šlifuotos rankiniu būdu. Ant dangtelio išgraviruotas firmos logotipas ir pavadinimas. Juvelyrinė poliruoto plieno narelio apyrankė turi saugų drugelio užsegimą. Prie korpuso segmentų jinai tvirtinama specialiais varžteliais. Na, laikrodžiai išties atrodo puikiai, tartum būtų vientisas meno kūrinys, turintis paskirtį rodyti laiką. Visi Frederico Constant laikrodžiai renkami išskirtinai rankiniu būdu ir tai tikrai yra prabanga už prieinamą kainą.